Tai va, žodžiu, sveiki visi, labą rytą. Tai va, šiandien yra balandžio 1. Ir šiandien aš važiuoju į parodą. Ir aš čia nieko nepakaudinėjau, čia ne balandžio 1 plokštas, tiesiog taip sutapo visi reikalai. Tai žodžiu, jo, va dabar važiuoju pasiimti Roką. Roką gal prisiminti šito video. Tai mes pernai buvom su jo parodoj. Irgi mano krašto jaunasis ūkininkas. Aišku, aš kaip visada biški vėlus, kai jau 30 būsiu, pasirinkėm 2 dar aš jau netovalėsiu, bet ne vietoj dar. Nu žodžiu, nieks nesikeičia, metai bėga toliau, Povilas neišlieka punktualus, neišlieka net netampa punktualus, žodžiu. Ne, mažiau pasailu, daugiau žiūrim, važiuosime žiūrėti technikos vėl, galbūt su Roku vėl kažką padiskutuosim ir panašiai. Tai, žodžiu. Varom pas Roką, pasiemam ir varom į Kauną tiesiai. Tai va, nusimato gera kelionė. Tai tiesiog lekiam. Dar vasarinio rodukų nespėjau užsimest. Nes tai šalą, naktį žiauriai šalą, kara čia minus 7 būna čia. Ne, tas sakau, dar nerizikuosiu su vasarinio padangom. Nelabai. Būtų MS-ai, dėčiau. Tada aš nebūčiau žeminį priekį. Nu, žodžiu, varom. Labą dieną dar kartą. Labą dieną, labą dieną. Tai ką istorija kartojas po pusės metų. Ne, neidentiškai kamščių nebuvo. Nuvažiavom ir anksčiau buvom. Buvo prieš Kauną, bet ne tiek. Nu, bet ne tiek. Tai važiuojam į parodą ir eilinį kartą Povilas mane išgelbėjo. Būčiau neturėjęs su kuo nuvažiuot. Tai kadangi ir rudenį buvo, bet pavasarį vis tiek dabar pristatė naujų, atvažiavo ir presai žali. Nu. Nu, realiai vis tiek, ir ką pasiesi, tai paroda realiai ir turėtų būti pavasaris. Tai, nu, čia nu, tikroji, mes buvom rudenį. Dėl koronos buvom, jo. Dėl to, kad tai buvo. O pristatysgi ir 7, 8 esą masėjus. 6 aero džindyro būsim nematę. To naujo. Tai jo, bus. Kas dar? Bus ką pamatyti. Kažką dar pristatė, žinau, tai pažiūrėsim. Manau, vis tiek įdomim pažiūrėti. Parodysim. Ir tikėkimės, neverksit, kad vėl po valandą laiko video. Tai judam jau netoli, 2,5 kilo kamščių liko. Jo. Ir būsim parodoj. Tikėkimės, ateis žiūrovų pasisveikinti, pasikalbėti. Malonu būtų. Ką, pažiūrėsim visiek visas naujienas apžiūrėsim. Pažiūrėsim, jau aišku, būsim daug kažko matę vis taip. Reikia, žinai ko, reikia labai daug tušinukų prisirinkti, bet sakėjus laužyti. Jo, tušinukai, dar iki pat dabar turiu. Rovaldros biškį parašęs buvau, dar nesunaudojau viso tai. Aš, man vienintelis, kaip pas SV technikos. Žodžiu, jungis. Žodžiu, šiaip ne taip, vargais negalais. Dasiekim tą parodą. Bet jau žiūrėk, aikštelė, čia parnai nebus aikštelė. Tai čiagi buvo... Stovėk, kažkoks ten skubota, kažkai, ne. Čia buvo Hegvita. A, jau rimtai, Hegvita agro buvo. O, tas abelis tik dabar surinėjau. Tai žodžiu, jo. Turim vietą. Čia, man atrodo, su toj va vietoj buvogi Hegvita. Nu, jie, tai mes su Petra mums susitikė, čia kažkai žuot, nu tu. Čia kubota buvo ant tų akmenukų, pamėtų. A, žiūrėk, sraigtas pirinai. Žemai skraina. Tai žodžiu. Filmuoja gal. Nu tai ką? Dabar reikia įsisiras mano auksinę būdelę. Jo, nes aš taip matai protingesnis biškį. Tai lėtų nuėjau iš karto. Reikia dar sula. Prie ūkiaus pats tas. Hurakaną būtų turėt. Neblogai. Vėl tas naujos technikos kvapas, vėl viskas. Pradedam pasivaikščiojimą vėl. O, man bučius. Su kamčiočiu pasižiūrė. Man tai te tekinukai patink tokie. Realiai, mūsų lygiaus čia. Nu jai. Čia biški jau konkrečiai. Štipo įterpiausia? Tai tikriausiai. Nežinau, ai, va, matai, šuolis. Jo, šuolis įsiklausti čia įtarpiams į žemę, čia labai... Bet nesuratas, aš manau. Nu, jo. O tai palauk. Vis kitas. Galbūt, kai kitai įtarpiams. Gal koks antras bakas yra svistų. Čia ne man suprasti, reiktų klausti. Jo.
kas nesimano. Nu va čia smulgiai mūkiam. Čia buvo dozatoris, hamarinų kiekį. Jo. Srutų, 5 tonas jo. Čia daržuvis, žinoma, jie. Frezas visokios. Nu, čia voliukų pasirinkimai. Gerai, kaip įdomu, kaip šiuo kaip volą panaudoti. Blemu, kai tokią volą dar nelabai esu matęs iš tikrųjų. Bet čia kokiam gal durbinam ar ką? Nu čia jo, jo, jo. Tipo, sakė, va, tie V-formos volai arba U-formos geriausi, nes kai turi prispaudimas žemės su žemės sąlyčiu, geriau suvaluoja nei metalas su žemė. Nu, nu. Siemo į diskį. Praeitais metais iki šitų tai nebuvo. Ne, ne, žymiai mažiau buvo. Nu, nes man jis kovo ruduo gal, žinai, dėl to. Po to, per tą koroną čia buvo viskas susimaišę. Šiai gerai. Nu, va, čia bulvis namuoja tokia. Vienvagė. Sutinimo gildis. Prie daržo pats tas. Nu, šienapjavės. Tie bliūdai, kiek nudaužyta tų bliūdų. Vinetuvas. Kas čia čia? Maltų kapuklį už. Va, tėvukui reikto, kad pirkti jau smėgėjus prie malko dirbti. Va, rastas kalikliai, žiūrėk, čia rūdai visą rastą įmetė. Čia perpėlą. Tai yra suskaldas, kažkod. Tai va, tėvui ant fiskaro prasivešim malko, galėsim susiskaldyti. Nu, va, kažkai, yra kokia galimų nekur namuoja. Tai yra. Va, čia tai yra. Turėtų. Nu, jo, jo. Va, štiesiai kažkur prie kabiką ir dar, žinai, va. Pareinu, va, per transporterį. Ir takšt, takšt, takšt. Manitiuškis. Šarnyrinis. Manau, jie šešio to nepakrauti, drąsiai. Drąsiai, jo. Nu, atsiprantys, jisai labai, labai, labai manevrinks ir nes per pusę lankstams. Ir ratų bazė yra plati tokia, kaip tokia. Jis ir nevers, tas realiai gerai. Nei jie vers, nei ką. Na, iš tokią manituškiau čia rulius krauti, ne vyšlipi. Du jis vakaro baliniukai. Dar prisijungi vieną kompanijų, vardą nežinau. Kamilė. Malonu. Tai va. Va, va. Kaltas. Realiai. Nu tai va, žodžiu. Pasižiūrėsim vėl. Va, prie kabikę, apie kurią maždaug. Ai, rimtai, kodėl mes bėgam? Čia mes neprabėgti. Aš manau, kad tą balioną reikia kažkur prisirišti. Nu va, dublis. Tik tais, kad aš kur dirbau, tai kokisai du kartus mažesnis. Du kartus. Nu va, tas man balionas dabar čia maišas. Tai va. Mėla, kad automatinė pirma nėra. Kaip nėra? Bet gal. Vyru? Ne, bet čia tikrai nesamutovys. Ne, ne, čia spalas, čia specialus abalas. Gerai, aš... Ai, važinė. Ir, sakai, tai pums automatis, nes... Gerai, atsiprašau. Vis iškart matau palijungt, nes mes aš tas irgi pastoviu išsikišu. Kaip ir esu atreik. Bet nedublis čia. Vinetuvai, grebliai. Tais grebliais patogų griebčiau reikia.
Bet čia... Tiek daug masės su juo nepaimsi. Nu, bet tai jeigu, jeigu daug masės yra, žinok, irgi per daug sumeta. Paskui springs prasat. Pagal tris rotorius. Jo. Ai, va čia panašus penktas, aš tik 115 turiu. Bet čia elektro komanda yra. Biškutį naglesnis. Bet iš principo labai labai panašus. Jo, tik panašiai ir gal. 8 vienetai. Gal čia jau ledai sudėti. Kronės smulkintuvas. Blem, vadas tai kosmiškai didelis. Čia vat maždaug visas mechanizmas. Tokie dantukai vat kukurūzus ir suvalgo. Tokie peiliukai. Tiesiog, kad neprasipjautų nagų, uždėjo apsauginį. Žodžiu, jo. Bet šiaip tai žiauriai masyvus. Žydintis pieštukas. Varam. Pasižiūrėsim. Dėl vaizdo. Bet darbinis komplektuojamas yra šiaip. Atsirakin? Nu, bet skaityk, va, tai čia tai metriukai eina. Na. Kažkiek visus eina. Ten kažkuo parašyti, ten parašyti tai bus. Sveiki. Sveiki. Tai va. Jo. Taip, kažką jau buvo kelt. Galit pasisveikinti. Sveiki visi. Jo. Tai va. Tai man atrodo. A ne? Jo, buvom tame. Tai va, 2,70 arkliukų, 50 km per valandą. Transportui pats tas. Užakintas, bet jeigu norėčiau, galėčiau pavaršyti, tikrai Litagrai leistų, žinau. Norėjau sakyti, kad labai analogiškas yra į mano, kur dirbau, nu ne mano, kur dirbau, keispumą, bet tikrai masyvesnis. Overamo plūgas. 4 korpusai vartumas. Šiaip iš tikrųjų tikrai būtų neblogai. 90 cm užgriebis kiek. Čia plūgus, tai nematau, koks yra užgriebis. Stumas tarp norago 9 cm. Tai tarp tų. Tai užgriebis, nu vis tiek apie 2 metrai bus. Gal čia daugiau gal. Daugiau, nes pažiūrėk. Nors, žinok, gal ir 2 metrai. Na, nes, nu, jo, jis dar biškiai, nes dabar yra transporto modėsiai. Tai pasistūmus, manau, turėtų dar geriau būt. Bet... Man bus kai kas su tom žnyplėm paimt. Bačkas kalno. Viskas suplėkščiau už tų kampų. Bandim. Paskui čia, jeigu nori, gali lipti. Nu, 150 tumelių. Kažkas jau į tą pusę. Ko maždaug reikėtų. Nu, šis tiek labai didelio diametro rūnai turbūt. Nu, tai čia... Labai didelis. Jau labai didelis. Labai. Ir... Jo, kratytuvas. Čia kaip ir tiesioginis. A čia kubotas tamas tokis toks? Ai, ne, čia pagrindinis kubotas, o stokeris atstovoja didžiosis traktoris, čia pagrindinė kubota. Čia man yra širdžiai mylimas traktoris. Jo. Markė labiau. Aš irgi daug esu atidirbęs su keisiuku. Keis ir Holandai daugiausiai atidirbęs aš. Jisai ir praeitais metais šiegi buvo. Jo, bet čia nedotumai, tai čia grinti tos padargus pristatus, tai busiai. Jo. Laumetris prie kabikė. Abejoju, nešispaninti, nes nėra keiso. Nu, tai buvo duot nuvos, nėra. Dėl to. Įdomu, koks bliūdas. Kiek daug, kiek čia kubų. Aš netokia kaip Petra? Ne, pas Petra yra... 14 laumus. Žemaitukas čia... A, jie čia laumetris. Bet kažkas panašaus. Nu, aš manau, kad panašiai turėtų būti.
Hebra, galbūt matot biškį įskilusi ekraną, taip stikliukas. Stikliukas. Į tos, tai žinau, tikrai galime lipti Dzeusus. Kiek čia kumelių? Nu irgi vat kažkas tokio. Vienai, Petras taip visai, realiai su noraginiu skutiku dirbti jau reikia, nu, netol 200. Aišku, pradžiai tokio tikrai nereik 200-tinio. Matai, ant šono parašyti. A, jo. Bet matas, va irgi toksai mažiukas, manevringas atrodo. Tada, nu, realiai ten tas geresnis bus, man jis manevringesnis. Kam čia smulkins, ane? Kam smulkins? Labai. Hemzuris. Jo, šlaunelės nemono fendo. Tikrai masyvnos. Tikrai, Hemzuris mane tai domina, nes kai žiūrėjau į Agro videokus, tai tikrai domino, kas ten gero yra. Čia galim sižiūrėti. Nu, šitas monstriukas, manau, čia kokis 300 kiam kokie bus. Kumelių. 600 degalų. Jo. O, tas. Sveikas. Nu, ką tu atrodo? Čia šitiem bakraut, tipo... Nu. Na, heilo. Jo, stumdas, o, metrai. Užribis. Nu, asfaltai, transportai, naudojamas transportai. Gerai patransportuotas. Čia plokas skaitos? Čia rulona per pusę perpilna, kad... Ai, ką lengviau paimt. ...buot, pašert. Nu. Daug visko čia. Problema, tai tai monstriško dydžio, tai... Monstriško dydžio. Ką? Mane kažkaip vieta kortelį nemažėjo. Mahailo. Nežinau, kiek girdėjęs, tai visai padors tie Mahailai. Visai. Gal ir normaliai. Čia tiesiog elementarus. O ko esu mykalus, tai apskritai visa ta gama ekskavatorių naujųjų. Čia ekskavatorių visas standas. Čia grinai presai. Mahailo. Keičiasi taip pat kaip kroniai, atsisuka du varžtukai, apačioj du nusijama, kitas vietas įsideda noragėliai ir pajėkali, nes jie nulūšta, tai tikrai. Čia Mahailo kiti kubuotos variantai, kelių kubotikė, M6. Nu, pabandom kubuotą. Kubuotą, matai, visada priima. Iš principo, realiai, neblogai. Mes dar šitogi nematėm praeitoj parodoj, ne? Man atrodo, ar mes tam visi dėjom? Nebuvo, jo. Tantam, du baliogų mes supratėjom. Sakės užalaivykės. Joystickas. Elektrinių porų nėra. Nu, bet čia komplektacijos dalykai. Magikas, pavyzdžiui, man šiandien biškį nepatogiai, iš tikrųjų. Gal. Kažkaip... Nu, pas visus viršai yra, tai... Nu, kubot turi kažką kitai padaryt. Šia durai versus. Nu, tas man tai kažkaip... Čia tikrai reikalauja pripratimo tokie dalykai. Ir žiek, jis toks... Nu, toks čip biškį. Čia vairas. Vėlgi jo. Apala čia taip. O. Nu, matau, suprantat, kad... Neklipa bėti. Variniai. Šimtskiam du arkliai. Bet vat, labai patas patogus, sakė, yra. Tik
Tai įdomu, kam tiek daug tų mygtukų. Aš manau, kad žinai... Kai dirbtų, manau, išsiaiškintų. Ne, faktas, kai dirbtų, spandė tau ir viskas taip jau būtų. Bet patogu būtų bonus. Žiūrėjau, kad patogu, karočiu. Darbinį. Nežinau, kaip fiksuoju, aš kažkas. Ar kažkas, nu, gal. Jaučiu tik įstumė ir viskas. Jo, gali būt. Gazas mechaninis. Nu, darysime rankinėlę. Čia realiai kaip vario dėžėje yra, tai ta dėžutė taip pat pum, pum, forward. Labai patogu, kad yra knopkės, vat, tiesiog į priekį, pukšt, stumi, stumi bėgius, stumi, stumi. Nori žemini pavaras, tas ir toliau lėki. Žodžiu, kubota užskaitau. Kubota kaip variantas... Ką? Pavėliok akcija. Šitam? No. Mažas. Bet čia mechaninis yra, matau. Čia yra tokia kaip, tipo kaip varijo dėžė. Belarusas irgi mechaninis. Nu, Belarusas ir Belarusas. Kiek čia žliukų? 113. 113. Nu, tas pats, 115. Kiam 7 plus PVM'as. Nu, jeigu gal uždėtų, tai gal ir mandriau. Ai, nebereikia jos. Yra ten prie Ričiagėlio. Nu, nu, prie Ričiagį ten. Jo, jo, jo. Aha. Volandė šiaip panašiai irgi paspaudė, paskui gali pats bėgti. Jo, jo tai patogu dalyks iš tikrųjų. Nes nereik vėl sankabos jau minkis. Bet jau reversą naudojant reikia mechaniškai. Ne, jo, reversą tai jo. Jis užrakina mechaniškai. Jau. Aha. Jau ai, išmeni sankabą. Aha. Nu, nu. Mechaniškai. O kas to kaina? 200 plus. Kiek čia arklių? 113. Perkinsas. Perkinsų variklis, komandrėjau. Perkinsas, Valtros dėžė, Valtros tiltas. Tai va, sakau, Valtros čia yra tai, dalies. Tur, realiai, tai turkas kelia. Nu, ant tos pačios linijos. Ant tos pačios bazės, Valtro, realiai. Taip. Ne, bazė yra nu, kitokia, Valtros. Nu. Čia kaip 110-ko panašiai. Uh-huh. Valtros. Uh-huh. Ant tos pačios linijos kepa ir tas važiuoja, ir tas važiuoja. Čia už kainą geresnis pasirinkimus. Ne, nu, kas čia jam sudėta, tai... Yra tikrai super. Kaimynas turi etatą, tai... No. Perkinso variklis sakė, nesigailė tikrai. Tai... Ne, tai jau turim dabar, mes jie su kokie 8000 motovandų pradirbtas. Uh-huh. Bet tas pirmukas, 102 arkliukas. No, no, no. O frontalinis kokio jo. Modelio dedat? Sonarol. Lempų. Uh-huh. Jie daug kas. Amortizacija jau yra. Taip, taip. Tu ir atitinka visas dabar emisijas. Jo, pilnai. Tai senesnis modelis gal dabar jau nebetiktų jau, jo, dėl to ir perdarė. Taip. Atnaujintas modelis. Taip. Aišku. Tai va šitie pilnai viskas tinka. Jo, sakau, nes kažkas buvo sakęs, kad... Aš ir buvau girdėjęs. Nes, nu, sakau, nesąmonė, kad neleistų, tai jie... Mes jau parodo jų nesidurti. Jo, jo, jeigu neįtų parduoti, teisingai. Nu, 950 aksijons, jau jaučiu vienas iš maksimaliausių, kas gali būti. Nu, paskui ant tik serijons jau. Šlaunikės irgi tokios jau. Paskui Fenda buvo principas, neimdo siek. Reikiago. Fendas dar didesnis. Man nepatrakščiau. Bet pilnai veikia darbinio padėtis, atbulinis darbinis. Aukštyn žemyn. Čia hidraulika, šlaunis kelnojimas. Kablys irgi jau ne keturtoniai tampyt. O dar štata kopija. Vieną ratą į Lėmonus pavadė dar štata. Jo, vieną irgi, bet biškiai kitus kitoks išdėstymas. Bet jinai čia jau kažkokia masyvesnė atrodo. Pas mus net priekinio ratuko nebuvo ant poderštato. Nežinau, gal naujasnis modelis gal irgi turi. Bet... Tai yra šitie. Ant mūsų nebuvo. Mūsų naujasnesnė modelio buvo. Tai skirtingi. Jo, jo. Dozavimus elementarus. Prisidaro. Transportui voštuvai,
transportuojas užsukį, atsukį. Dabar yra visokas, tai žodžiu. Toks nebus pat mane įtarimas suleisti į visą viešlą ir iš iškeltų. Galėsi su kuo traukti iš tokį. Nu, transportavimo jau ne kažką čia. Aš kelį su 4 metrų nelabai prasilink. Ir šaunu važiuoju. Čia mums 4 metrai ir kažkas tokį. Turi būti plauklinti. Čia, žiūrėjau. 3 tonas beveik sveria. Nėra pločio. Nu, bet aš manau, kad jis tiek. YouTube'e mačiau pristatymą, tai labai įdomiai veikia. Jeigu jungia darbinį režimą, užakins? Tai palei režimus. Čia ką sustabdai visus peilius, automatinį galandimą galim pajungti. Galandas peilį, paskui sustumdom. Sureguliuojam. Mums dar liko agrokoncernas, Valša ir Eva. Ne, va, mes dar nei prie dujaus normaliai nebuvom. Ir prie Fendai, va, Baltas dar nebuvom. Taip, Dalbo volai. Kiek čia metrų? Baigės. Dojus, matau, kad nelabai ne bus mumis čia dojus. Dar vienas šarnyras. Metinė. Ne, nu nerakinai. Vat, suratai. Duris cilindriukų nėra. Kodėl durys cilindriukų nėra? Ai, nes fiksacija yra. Bet šitas taip patogus daiktas. Joysticks iš JCB viens prie vien. Darbau su tuo teleskopu. Čia su kuikė, ne? A, tos tipo? A, jo. Ne. Čia virš į apačią daro. Tai čia nesu mažiem protom, čia mums suprasti. Gal patogu, žinok, viskas prie pat. Rankinis, nu jie realiai retai nenaudoja, naudojas tik dainis. Bet viskas prie pat visai patogiai. JCB principas, nes matai. Ir matosi, kada lygiai su žeme kaušas. Nu. Kad niekas ten toliau. Tai iš čia sanga patipo? Bet, žinau, už stakas gal išė. Čia šiek tiek pusų automatis, nu, tipo tos. Gal čia ant to yra... Kaip sanka buvo kažkokia, gali būti. Nu va, Eva, šitam sėdėjau. Simenu. Šiemet neįlipsi. 109 kumelių. Evos. Vardinė maksimali galia 2-2-2. Bet čia apie 200, kokį 10, tarkim, arklių turėtų būti jame. Užagintas? Jo. Dizainas tai gražus. Ne, nu šiaip agresyvus toks. Agresyvus. Tame tu sėdėjai pernai, ne? Ką? Tame sėdėjai pernai. O, nu ir pasėdys vėl. Atsigirinai, nu vėl tokiem pieninkistas ūkiu, kiek šitų arkliukų. Ačiū jums, turėjom arklių. Dina 4 arba dina 6 transmisija. Vis tak dabar atidarytum tą kapotą, kiek arklių pabėgti. Nu. Nu, čia gigantiškas. Gigantiškas. Lipsi? Aš tai lipsiu. Į ton kumelį. Ką raktai daro jau naujam visiškai masėjui? Nuvliamo tas tai vairas toks, nu tikrai, tipo realiai aš jau kai mersi jaučiuosi taip sėdėdamas. Nu, tipo, toksai apsiūts gražiai, supranti. Reversas, vadėjau, patogus. Kubotai nebūtų. Na, aš žinai, čia ir kaina, čia yra tas jau... Čia yra premium lygio segmentas. Didžiulis ekranas. Kaip suprantu, vario tipo dėžė. Poros elektrinės. Galima čia aukščio reguliacija. Apsukos. Čia neutralas įsijungia. Reversas, kai suprantu, jo, čia reversas.
Šiaip labai gražus dizainas jie yra. O kabina labai erdvi. Labai didžiulė. USB jungtis. Galime krautis. Figūrkė. Nuleidimas, pakėlimas, įsubusas. Darbinis. Ekranas. Pilnai touchscreenas. Labai patogi rankinėlė, sakyčiau. Čia, kaip suprantu, galima įplaukinti įmest. Ir galime ne. Labai reversas patogus. Viskas apsiūta, viskas kokybiška. Kabina didžiulė. Tikrai. Dideliam ūkiui puikus variantas, manau. Vietos pilno, matomumas puikus. Tikrai, tikrai puiku. Dar vienas ekranas. Galime pažiūrėti visokias apsukas ir kitą. Tai lėgiam toliau. Manau, kad tas turėtų būti atrakintas. Logiškai mąstant, kurį tu atrakintum? Aš tą palikčiau atrakint. Nesuvoksi. Man tik įdomu, čia AdBlue ar kuras. Ai ne, hidraulinis oil level. Povilai, pirmą pasiskaityk, paskui žiūrėk. Sakyk. Vėlgi, ištepta viskas. Kad blizgėtų. Čia mažosios kubotos, čia grinai 150 litų, tai čia jau kažkas kaip vienogynai, kažkas tokio. Čia didieji. Didieji visiškai. Vartytuvas, Petras sakė, būtų per mažas iš tikrųjų, tai visai kaip ir aišku. Nes tiek vartytuvas turi būti arba didžiulis. Vartytuvas turi būti didžiulis. O, sveiki. Vėl susitikom. Kaip sekasi? Gerai. Blema, mano žinok, baterkė labai gera. Bednaras. 12 metrų skutikas. Lengvai. Nu, užsukam į agrokoncerną, pažiūrėt, kas gero. O, kuščiukai. Sveiki. Pasižiūrėti jo. Kažkas sakė. O, dėkui labai. Agrokoncernas. Tai dėkui. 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 Jums taip pat. Visi gavo. Nu, agrokoncerno. Taip pat. O, dėkui. O, dėkui. Paskaitysi apšviesi. Būtinai. Ir jūs gal norite? Žiūrovai? Jo. Nu, malonu. Malonu tada, kad žiūrės. Pamatysiu per video būtinai. Gerai. Gerai, iki. Labai malonu, kad esat iš tikrųjų tokie draugiški, kaip at visi. Prieinat, nepasibijot, pasisveikinat. Labai labai dėkui jums. Tai mums ir veža, ne? Jo. Sakau. Kadangi į Vabaltę padarė tokį dalyką, tai lipsim stalažais į viršų. Stalažais į viršų ir pasižiūrėsim, kaip mūsų parodos į Vabaltę stendas atrodo iš viršaus. Tai, manau, bus tikrai neblogai ir visai gerai bus. Štai, mūsų į Vabaltę stendas. Mūsų, sakau. Nu, mūsų. Mūsų, nu taip, nu taip. Jo. Čia, va, visai. Čia realiai viskas matosi. Absoliučiai, absoliučiai viskas.
Litagro stendas, Doyle stendas, Fendai. Fendai matome, čia Dieva Baltė. Ten matoma Eva. Matoma Eva tenai. Kubota. Netgi Agro koncernas matosi, Roval, Tradžirelį. Realiai čia viskas matosi. Tai va, panašus fendukas. Kaip tokį galima, aš nesuprantu pilną prisipimą. Ne, prie nu... Prie ko čia reikia kabin? Nu tai nėra pasirinkimo. Čia ir šlaunį, žinok, ir traukas laiko normaliai. Normaliai. Realiai dideliam fendę nesėdėjom. Manas atrakintas. Aha. Dideliam fendė dar nei vienam nebuvom. Reikia naiti visą, kur jų vedus. Ten. Kur jų vedus? Valti, va, ten. Tai va, tai kumelių. 355 AG. Džiulis. O čia yra farmer vienas. Aš turiu Fend Farmer 106S. Tai biškutį jau old school'ą darom. Rakintas gal? Lemba. Čia dičkis. Platas buvo didžiausias, ne pernai. Man atrodo. Čia jeigu nori turi eiti paprašyti, žinai, to gal trakinti. Tas bent jau galvas. Bet nemanau. Bet abejoju. Kodėl jie viską? Bet pamėgint, galim? Galim. Reblumai gerai pažiūrėti, žinai. Vėduos modelis pagal pardavimus iš Fendo. Užrakintas? Nu gaila, bet jis užrakintas. Aš manau, susitiksim kokioj nuoj vis tiek lauko dienoj. Tai čia pabandysim, pavažiuosim, tapsim. Bus, manau, vasarą tikrai tu... Aš irgi pilnumoj, manau. Bus vėl Povilas mano išgelbėtojas, važiuosim kartu. Drąsiai. Driveris. Milžiniškas dronas, milžiniškas, nuo 20 tūkstančių. Sveiki. Labą, os. Jo, jau pasiruošė. Ar matėt tokį didelį? Dabar pirmą kartą tokį matau. Jisai ūkį skirtas. Ūkį? Barsto. Papasakai. O. Nu ką, 76 kg bendras maksimalus pakilimo svoris. Mm-hmm. 16 hektarų į valandą maksimaliai našumas. Įdomus dalykas, kad su vienu pulteliu vienas pilotas gali valdyti ir į lauką paleisti 4 dronus. Ai, vienu metu? Ir jie vienas kitam nemaišo. Oh. Šitas dronas turi labai tobulą kliūčių vengimo sistemą. Uh-huh. Reiškia, matom medžius, tulpus elektros. Jo, nes jo dydis jau jo irgi. Net elektros laidus matom. Oh. Ir jeigu va, sutinka kliūtį, apskrenda, aha, tai grįždamas neperpuškinėtų pačių vietų. Našumai ir panašiai. Aha. Jo, iš... Peleriai tai tokie ne... iš paprastesnių. Nu, žinai, čia jau jo tokį pakelį, čia nepaprastas didžiai. Ne. Dar ne pagal kas, bet reikėtų jau. Dar ne. Prie ūkio reikėtų jau. Ne tokio, gal biški mažesnio. Kad tik filmavimui. Jo, filmavimui. Filmavimui bent jau. Jo. Nuomoje. Aha. Ir remontas. Sumo traktorių remontas. Jo saldainiukų. Pasim. Šimts kiam kumelių, tai vat aš tą Forterą ir vairau šimts kiam kumelių, bet tam buvo. Neįsivaizduoji, kaip čia minkšta. A ne? Žiauri. Bet žinok, princips žiūri tas pats, nes, sakau, tokia pat vairavau, siejausi. Nesitikėjau, kad čia bus taip. Tik
gal biškį poros. Poros taip pat yra, kur siejau grinai, denčiukai. Mačiau. Tikės, kad... Man atrodo. Jo, jo, žiūrimtai. Automatinis vairavimas. Šiaip visai tokia žiauriai minkšta atsėdynė. Čia, kažin, bet čia ne gramerė, bus kitokia. Tai jo, nebuvom čia pernai. Pernai nebuvom. Tai atsimenu 13 farmingę. Šitas 13 farmingo elementai. Tokie iškart prisiminimai. Jo. Galvojau, kažkada irgi su tokiu pjausiu, bet nepavyko. Nu ką, steiras gerumo? Keisas arba Volandas, ane? Panašus labai. Nu, panašu. Liuk. Tu labai panašu. Dar kažkai yra matytos į technikos. Dar yra visokių New Holland, ten dar kažkokios šokstandus. Savo ta dėžė. Reguliuojama iš širginę traukę. Nu, taip, iš širginės traukės cilindras įdėtas. Cilindras stundo. Irgi vėl valdymas. Darbiniai, stopas. Net stopą retai kur matau. Aukštyn žemyn tas. Nu jo, o čia jau mano dėlas. Stumdamas gazas. Keiso, o keisas identiškas. Klimato kontrolė, šviesos. Čia nežinau, kas čia gal koks vairavimas automatis įjungi. Pilnai 4 elektrinės poros, labai geras dalykas. Variklio apsaugos, čia kažkas, aš žinau, kad yra kažkai variklio apsaugos ir galbūt transportavimui čia būna greitis. Joystickas. Ant joysticko galima ir irgi atgal. To tai nežinau, kad galima ant joysticko ir ant tos, ant to... Čia yra ta CVT dėžinė, gazas, čia gazas yra, jo, čia gazas. Čia CVT dėžinė, čia kaip variatorius veikia. Kiek stumi, tiek važiuoja, traukia atgal, lėtėja. Kiek suprantu, pakaba, pirmin aukštin, auto vairavimas, minkštas vairiukas, kaip ir keisė buvo paspaudus, neutralas įsijungia, tiesiog įsijungia, elementariai junginėjus, viskas ant kojikės, labai man geras dalykas, patinka ant kojos reguliuojamas. Aš labai mėgau keisę. Noriu sakau, tas žiūri malonus dalykas. Čia kažkas irgi reguliuotųsi, na kadangi visas tas skrynas yra. Viskas čia reguliuojasi, čia turbūt irgi aišku. Start stop knopkė netgi yra, to tai nežinau. Nu bet manau, kad viskas kaip ir aišku. Kiek čia metų? 100? Čia pristatome 8S. 175 metai. Metalinis. Po padangos jau matom gyvenimo mačius ir aš nemanau, kad tokių dabar eina plomai gauti tokio protektorius. Blokatoriai, gazai. Žodžiu, čia labai. Stipu, nuo ko visus prasidėjo Fergusono? Ir vat kas maždaug dabar yra. Aš toksiai vaikstus ką? Čia yra progresas, čia yra žiaurus progresas. Tai ką, žodžiu, apie mane maždaug kaip ir viską. Pabuvom Valtro stendose. Šitą ir mašiną buvo galima pasakyti, kur vieni yra. Tai mes tai pratesim mašinai. Tai, žodžiu, ką apėjom viską, tai Hadatas tokį sudomino, nes papasakojo viską plačiai, nu, ta prasme. Ir kad ten sakė su domingumais, tai viskas pakol kas okei, nes yra PDF'as įdėtas, DPF'as, žodžiu, tai visiškai... Ištarštumo ramus yra. Tai, žodžiu, visiškai nėra problemų. Jo, nes buvo atsit išleistas straipsnis, kad žada naikinti visus tos Hadatus naujus, belarusus, tipo, neleisti jų registruoti, nes jie neatitinka taršos reikalavimų, bet tą dalyką Hadatas sutvarkė. Jo, tą pilnai, dėdamas tiesiog 4 dalelių filtrą įdėjo ir viskas emisijas atitinka pilnai.
Tai va, ką paskui matėm, aišku, buvo Kubota nauja. Jo, Kubota nauja. Praeitais metais tikrai jos nebuvo. Jo, ta kur sėdėjom? Jo, M6. M6 buvo, jo, M6 buvo. Steirę pasėdėjom. Masėjus vėlgi patiko. Sakau, nu, įsėdėm į Masėjų, kažkaip įsėdau, nu vėl, kad tokiam, nu, kaip Mersė jaučios mašinų, jeigu žiūrint lygį tokiam. Tas vairas toks vėl. Jo, kur čia dešimt? Jo. Ir šiaip fain, nežinau, buvo tikrai naujovių daugiau nei praeitais metais. Buvo, jo. Ir šešiaras. Nu, John Deere'o šešiaras buvo. Man tas pagrindinis kontroleris, joystickas, tas toks įdomesnis biškiai. Man matai, man sakau, turbūt arba vario dėžė, ir čia aš rašiu arba ant fendų, arba ant tų masėjais dar sveika, bet ten toks patogus valdymas atrodo. Tai tokie dalykai, aišku, sakau, čia žiūrint, bet mes ten jau žiūrėjom, ten virš 300 arklių ten buvo. Tai, penktą mes praeitais metais aš to nepastebėjau, bet šiemet tai tikrai atkreipiau dėmesį, kad nu, ten jeigu kokia dobė, tai į lubas iš karto tušauja. Čia kokiam traktoriai? Masėjai penktamės. Ai, nu. Jie, nu, tikrai ar aukštesnis žmogus atsisėstų, tai jau... Nu, jo, jo. Iški... nekomfortiškai pasijaustų, nes realiai prie pat lubos yra. Nu, na, žemos klasės traktorius, nors, nu, mažas traktoriukas. Jo. Tai... krovos darba. Jo, krovos, nu, pinininkystės ūkiai, realiai. Nes tokie ir yra, grėbimai yra tokie... Tai realiai jis ir preso pasukti, vien šimts... Tai drąsiai, šimtas trim. Šimtas trim, tai va, jisai ir preso tą patį pasukti, mes su 115 sukam dublį. Tai rulių pavež viską, tai, nu, sakau, va, tokiam, va, pininkis suk ir parit gali, mažesnį pulgą, viską, tai... Tai matėjai buvo įdėta. Tai va, tai su 5 parų su plūgų mačiau tą masėjų. Atrodė biški... kvailai, kaip bet kažiu, ne, nu, dabar tiesiog jis norėjo parodyti, jie norėjo parodyti, kad eina. Ta prasme, nu, kad jis pajėgus pakelt, bet man 160 pumą laužė, o nai dvigubai didesnį už jį 5 korpusų korpų plūgas. Tai, žinai, gal sakau, gal rodo, kad keliamoji gale didžiulė yra. Nu, smėj, kai jisai patrauk, gal ir patraukt. Bet čia jau galų laukėsi pasisakinėti, jau ne kažką. Jau svoris turi neblogas būtum priekiu. Ir svoris, na, jeigu svoris didžiulį uždėsi, tai labai per centrą. Visiog paprastu, matematika, lūš per vidurį. Nu, bet aš žinai, jis ir pajėgus, mai, tai variklio gale užtenk, tai kaip ir gerai gaunas. Tai jau, kas dar toliau buvo, jo, John Deere'as. Agromedija susitikom. Agromedija susitikom, jo. Linkas aprašyme. Jo. Faunų daug sudiko, visokių malonų buvo susitikti, sakau, tai labai geri dalykai. Parašyk ir norėtumėt lipdukų mūsų, pavyzdžiui. Idėja tokia šauna. Idėja, nu. Tai aš galvoju, tikrai pasigaminti, rokai tu nežinau galvojus. Tai va, lipdukus pasigaminti. Gal jeigu surinksim 3000 sekėjų, tai tikrai bus konkursas. Jo, konkursą aš irgi darysiu. Ant 9000, tu ant 39. Nu. Tau ir 10 greit. Nu, 1400 dar, bet, no. bet jau ne už kalnų. Nu, tai žodžiu... Ką pas mane pamatėt, pas Povilą nepamatysit, o ką pas Povilą pamatėt, pas mane nepamatysit. Tai gali tą būdų pažiūrėt. Linkai aprašyme. Jisai daugiau filmavo. Dėl baterijos. Nu, bet atlaikė, nereikėjo nei kart kraut. Pajau no. Visi tilpo viskas. Atlaikį iš karto. Tai va, sako, jo, tai ką, pasigendom nuo atnuvos, aš ir... Gaila, biškai. Jo, ir... Nu, aš klasiu jau senais, aš nesmats, pažiūrėjau, parodai. Pernai nebuvo, gerai. Tik tai agroteka, ką buvo atsivežusi. Nu, jo, jo. Tai agrotekai dabar turėjo tą vieną. Tą vienintelį ten tokį. Tiesiai čia. Jo. Tai va, sakau, agroteka ten pastovimus turi atsivežti tą klasę, nes jie sukabint. Tai jie užkabint tą padarą. Jie naudoja, jis jais dirba. Jo, jo. Tai va, o šiaip tai ką, Litagra vėl to maždaug tą patį turi. Jo, realiai tą patį beveik. Nes matai, čia labai, tiesiog čia pusę metų, nes neturėjo šiaip rudinį būti. Rudiniais niekada nebūna. Bet kadangi va, dėl tos koronos padarė rudinį ir dabar labai tų daug atsinaujinimų negalėjo būti. Nes per, nu, realiai per žiemą, per pusę metų, skaitykime, nepilnai, tu labai daug nepirgaminsi kažko, aišku.
Nu va, atsirado evai tik tai tie 7, 6 sesas. Nu. Tai iš naujaisnių. Vienai po parodos, man atrodo, jis išleido. Galbūt. Ai, dronas tikrai nebuvo. Dronas pats, pats, iš Pro Max'o tikrai. Jo, Pro Max'os tas išmanusis dronas, kuris purškė, tai žodžiu, jis grinai ir sukurts ūkininkam. Tai tikrai naujovės jau, kaip sakant, jūs tikrai yra jau čia. Tai va, tokios jau ateities technologijos bus. Ne, technologijos dabarties, bet ateityje ūkiuose, manau, plėsis tokie dalykai ir nu, realiai kaip pagalvoji, 20, nuo 20 tūkstančių eurų mačiau, atrodo, zadinė kokia komplektacija, kažkas skiriasi, kažkas panašiai, tai galbūt ir visai varkė, nes, skaitykit, atkrenta jau vieno padargo kaina ir tau jokio realiai fizinio darbo nereikia, nereikia žmogaus samdyti, tai... Ir traktorius nekainuoja. Jo, traktorius nereikia, nu tai... Bet aišku, gal tas našumas kitas. Jo, našumas aišku kitas, čia 1000 hektarų labai veitų, čia sekai valandai iki 16 hektarų mūsų kažkas laikų. Tai, nu žodžiu, bet irgi technologijos, kad neperpurškia, bereikalingai žodžiu. Gal čia tokiem laukam, kur neina įvažiuoti, žinai. Tokiem realu, jo. Su traktoriais. Bet jeigu tada neina įvažiuoti, kaip tai su jais pasijas? Nu jo, tai dar reikia skraidinti, kad sėt dronus. Tikriausiai tiek. Jo, nu kas, kol tokie įspūdžiai. Agromedijos linkas aprašyme. Jo, galite rasti aprašyme. Kiti dabar daro, šnekėjom, daro visiškai naują dizainą. Parduotuvės padarys, galėsit savo fotodrobės normaliai susikelt. Ir viską, tai, žodžiu, tikrai bus cool. Sakau, dėkui visiems už dovaną, sakau, koncernui, visiems, kas ten jau baltiai, kas viską. Gersi iš padelio kavą. Jo, iš tu iš padelio, aš iš bokalo gersiu. Fendo, tai kol fendą sutvarkysiu. Tai žodžiu, jo, tokios atstokelės ir ką, sutiksime sekančiame video. Subscribe'inam. Jo, subscribe'inam. Trištukos. Subscribe'inkit, like'inkit, pasidalinkit su draugais. Bei, aišku, palikit komentarą, ar buvot parodoj, kas jūs nustebino galbūt, kas nenustebino. Ir tai va tiek, lauksiu jūsų atsiliepimų ir čiau. Iki. Ir jums.